Dievas nesiliauja raginęs visus žmonės atsiversti ir nepavarksta kiekvienam atleisti, sakė popiežius Pranciškus antradienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Dievas su mumis elgėsi kaip tėvas su paaugliu vaiku. Dievas žino, kad bausmė nepadės, kad reikia įgyti vaiko pasitikėjimą. Ateik, pasišnekėkime. Nebijok, aš nenoriu tavęs bausti. A me aiuta vedere questo atteggiamento del Signore. Papà col figlio. Mane guodžia žinojimas, kad Viešpats taip elgėsi su mumis. Kad jis elgėsi su mumis kaip su vaiku, kuris įsivaizduoja, jau esąs užaugęs, bet iš tiesų jam dar daug ko trūksta. Viešpats žino, kad mums visiems dar daug trūksta ir kad mums visiems reikia girdėti šiuos jo žodžius. Ateik, nebijok, eikš pas mane, aš tau atleisiu. Ir tai mus padrasina. Einame pas Viešpatį, atveriame jam širdis, jis mūsų laukia kaip tėvas. È il padre che ci aspetta.